kas vakarą tyliai išeina, mano mintys ir mano sapnai. Pasilikim tu šiam pasaulį, pasilikim, prašau, neišėjai. Aš neleisiu tau niekad pradirbti, aš neleisiu ir tu tai žinai. Prisiglausiu, kažtai apkabinsiu ir mylėsiu tave. Gal ir buvo dienų atskirai, bet prašau tavęs nepaliki, prisilieski, prašau nepaleisk. Aš nenoriu tau vėliai kartoti, nes tu viską ir taip jau žinai. Kabinkį karštai pabučiuokį ir dar kartą mažytę atleisk. Aš neleisiu tau niekad pravirti, aš neleisiu ir tu tai žinai. Prisiklausiu, karštai apkabinsiu ir mylėsiu tave, tu žinai. Gal ir buvo dienų atskirai, bet prašau tavęs nepaliki, prisilieski, prašau nepaleisk. Aš turėjau anksčiau pasakyti, bet naktis užmerkė akis. Atsibūdęs ryte aš išvydau, ko nenoriu jau niekad matyt. Bičiuliai! Aš neleisiu tau niekad pravirkti, aš neleisiu ir tu tai žinai. Prisiglausiu, kažtai apkabinsiu ir mylėsiu tave, tu žinai. Gal ir buvo dienų atskirai, bet prašau tavęs nepaliki, prisiliesi, prašau nepaleis. Mėlėjai, sveikinu atvykus į Donato atminimo koncertą. Donatas šį vakarą paliko mums muziką, tada pasimėgaukim, kurkim istoriją kartu ir būkim laimingi. Šį vakarą būkim kartu. Gerai? Pažadat? Ir padarykim gerą tūsą taip, kaip Donatas norėtų. Gražaus jums renginio. Daina, kiek daug dienų. Atleisk man už tai, kad aš nesuspėjau pasakytau sudie ir pro duris greitai skrėjau. Atleisk, kad aš vėl tau nekartoju, tau myliu. Atleisk ir už tai, kad aš sekmadienį styliu. Aš pats pavargau nuo viso šito bėgimo ir jau per dažnai aš klausinėjau likimo. Kiek daug dienų
kurią norėčiau nuspręst. Aš vis kelios su ta mintimi, kad mūdvėm būtų geriau. Liečiu aš rankas, jaučiu tavo širdį. Gaila, kad kartais manęs negirdi. Kiek kartų klupau ir vėl atsistojau. Dantys vėl sukandęs, einu į rytojų. Aš pats pavargau nuo viso šito bėgimo. Ir jau per dažnai aš klausinėju likimo. Labas vakaras, gerbimieji, kaip jūs jaučiatės? Sveiki atvykę į koncertą, kuris nuo pat pirmos dainos jau matosi, kad čia tikrai bus geras vakarėlis. Sveiki, ponios ir ponai, sveiki atvykę į Donato Čižausko atminimo koncertą čia Kaune. Jūra, pilnas viršus. Sausakimšas partneris, mielas kolega, ar dažnai tenka stovėti štai prieš tokią minę? Ne, bet labai džiaugiuosi, kad galiu šį čia būti, nes čia susirinko visi draugai. Visi draugai, kurie yra Donato draugai, ir mes čia susirinkome tam, kad pagerbtumėm tai, kaip jisai gyveno, kaip jisai kūrė ir tai, kaip jisai įėjo į kiekvieno iš mūsų gyvenimą. Ir šiandien iš tiesų mūsų laukia ir premjeros, nes vieną dainą išgirsite pirmą patį pirmiausią kartą. Bet čia suvažiavo daugybė atlikėjų, kurie pažinojo Donatą. Ir štai dabar pirmieji svečiai, kad būtų pilna sudėtis, vienas šios grupės narys atvažiavo specialiai koncertui, atskrido iš Jungtinių Amerikos valstijų. Tai grupė Džentelmenai ir Andrius Butkus. Viską, kas buvo tarp mūsų, aš tau atiduodu. Pasilik tas dienas ir naktis, kur praleidom kartu.
ašaras savo sukrausiu tau į lagaminą. Tai galėsi drauge su jomis iškeliauti ir tu. Aš negaliu patikėti, bet šiandieną tai vyksta. Pagaliau atsispyriau nuo tavo klastingų nuodų. Aš išeinu ir sakau tau, manęs nelaikykis, žinau, kad ir vėl. Bet aš jau ne tas, kur vakar buvau. Kiek kartų žadėjai, bet man jau šiandien nebelimpa. Geriau aš nueisiu vienas į filmą. Pažadu aš, kad gyvensiu tik savo. Ir ponai, visi kartu dar kartą paplokime grupiai džentelmenai. Ir mes visi žinome, kad grupės du donatai, visos dainos yra puikios ir jos yra sukurtos tam, kad galėtume visi kartu jas dainuoti. Ir man atrodo, kad kiekvienas iš mūsų turime išsirinkę po vieną, dvi, tris pačias mėgstamiausias savo dainas. Tai dabar aš labai džiaugiuosi, kad turiu privilegiją pristatyti savo mėgstamiausią dainą ir du puikius bičiulius, ponios ir ponai, Irūna ir Marius. Na, o kaip tau dabar? Thank you.
dažnai kartojai, kad aš sunkus žmogus. Ir mane išlaikyti tau jėgų nebus. Juk visas šitas pasaulis nuo pirmo žvilgsnio tik tau. Ir nesvarbu, kiek kelių mes dar nueisim kartu, per amžius būsim kartu. Ir iš karto laikom gerą tempą ir dainų dar labai daug. Scenoje grupės du donatai bičiuliai, grupė patruliai ir daina Baltų smėlių kartu. Kaip nori su tavi pasaulį apkabi. Ir gera man dainuot, kai tu mane girdi. Žinau, žinau, kad viską dabar jau supranti. Baltų smėlių brendu, paėmęs aš tave už rankos į žvaigždes vedu. Man sunku, bet būna valandų, kai verkiame abu. Žinau, kad kažkada paliksi tu mane, tačiau liūdėt neverta, nes laiko dar yra. Baltų smėlių brendu, paėmęs aš tave už rankos į žvaigždes vedu. Už rankos į žvaigždes vedu.
Ponas ir ponai, patruliai! Na ir reikia pripažinti, kad visos šios dainos, kurias mes visi puikiai žinome ir kurios yra perklausytos milijonus kartų, tiek YouTube'e, tiek kitose platformose, šiandien jos skamba šiek tiek kitaip ir labai ypatingai. Ponas ir ponai, o dabar aš norėčiau, kad padarytumėt labai daug ovacijų, nes scena grįžta. Karolis ir Donatas su daina Man nesvarbu! Paklausyk širdies, o jį tau pakuždės, kad aš mintimi šalia trokštų grįž pas tave. Man sunku, kad tu toli, man skaudu, kad tu tyli. Ir sakai, manęs nelauksi, tu kažką nuo manęs lėpi. Šios istorijos tavo varčių, vienas visų man baisų. Iškoti kelių, man nesvarbu, kiek reiks išlaukti dienų. Aš stiprus, pradėsiu viską nuo pradžių, nes tavo veidas vertas tūkstančio jausmų. Ar prisimeni, mieloji, kavą tau rytais nešioju? Pasakyk, kas atsitiko, kad jausmų jau nebeliko. Šios istorijos pamiršiu, vienas likau man baisu. Iškoti kelių, man nesvarbu, kiek reiks išlaukti dienų. Aš stiprus, pradėsiu viską nuo pradžių, nes tavo veidas vertas tūkstančio jausmų. Man nesvarbu, kiek reiks iškoti kelių, išlaukti dienų. Aš stiprus, pradėsiu viską nuo pradžių, nes tavo veidas vertas tūkstančio jausmų. Man nesvarbu, man nesvarbu, tik reiks iškoti kelių. Man nesvarbu, tik reiks išlaukti. Aš stiprus, pradėsiu viską nuo pradžių, nes tavo veidas vertas tūkstančio jausmų. Man nesvarbu, kiek reiks iškoti kelių. Man nesvarbu, kiek reiks išlaukti dienų. Aš stiprus, pradėsiu viską nuo pradžių, nes tavo veidas vertas tūkstančio jausmų. Dabar tas žadėtas siurprizas,
premjera. Donatas turėjo vieną slaptą svajonę. Jisai labai mėgo sunkią muziką. Ir jisai turėjo svajonę padainuoti šį kūrinį su Česlovu Gabaliu. Bet taip atsitiko, kad darbas studijoje jau vyko be jo. Be to, jis ne tik norėjo šią dainą sukurti ir padainuoti, bet ir padavanoti ją savo tėčiui Kestučiui, kuris yra žinomas tos muzikos mylėtojas. Taigi, ponios ir ponai, dabar čia, Žalgirio arenoje, premjera Česlovas Gabalis ir Donato Čižausko daina Bitch. Donatas rašė dainas ir jisai rašė jas ne tik tai savo ir Karoliui, tačiau ir kitiems atlikėjams. Ir dėl to, kad praeita daina buvo skirta jo teveliui, mes tęsime temą dėl to, kad kitas atlikėjas, kuris bus mūsų scenoje, visas Donato dainas išgirsdavo arba pirmas, arba bent jau vienas iš pirmųjų. Ir ši daina yra būtent skirta jam, Donatas parašė ją jam. Ir dabar aš labai norėčiau, kad visi kartu padarytumėm triukšmo Donato muzikiniam tėveliui Žilvinui Žvaguliui.
nieko nieko neturiu. Ir nieko man kol kas nereikia, kai nieko nieko neturiu. Skolų man atiduot nereikia. Didžiausias turtas, ką turiu, kortelė tuščia banko mato, kai nieko nieko neturiu. To nieks nežino ir nemato. Į dangų kils tik angelai ir paukštantį jų sparnai. Jei šiandien pinigų turiu, galiu ten pasikelt liftu. Į dangų kils tik angelai ir paukštantį jų sparnai. Jei šiandien pinigų turiu, galiu ten pasikelt liftu. Pasikelt galėtų pasikelt, pasikelti galime visi kartu. Pasikelt galiu aš pasikelt, pasikelt galėtų pasikelt, pasikelti galime visi kartu. Nereik man Facebookų jokių, ir nežinau aš Instagramų, kol kas ir eurų neturiu. Nebent sutikčiau draugą seną, užteko vėjams kažkada. Galbūt jie daug ir nereikėjo, norėjau aš aplenkti visus. Kai gaila, kol kas nepaėjo. Į dangų kils tik angelai ir paukštuoti jų sparnai. Jei šiandien pinigų turiu, galiu ten pasikelt liftu. Į dangų kils tik angelai. Pasikelt liftu. Pasikelt galiu aš pasikelt, pasikelt galėtų pasikelt, pasikelti galime visi kartu. Pasikelt galiu aš pasikelt, pasikelt galėtų pasikelt, pasikelti galime visi kartu. Į dangų kils tik angelai pasikėlęs Žilvinas Žvagulis. O dabar dar viena daina, kurią Donatas skyrė labai konkrečiam vienam žmogui. Ir tas žmogus buvo Donato vestuvėse Piršlienė. Aš kviečiu į sceną Ingą Valinskienę. Inga, aš jums parašysiu dainą. Taip sakė Donatas. Aš sakiau, Donatai, parašyk. Jisai parašė ir aš supratau, kad tai buvo žmogus su labai geru pojūčiu, kokias dainas ir kam reikia kurti. Ir aš labai tikiu, kad Donatas šiandien nesupyktų, kad šią dainą skirta man. Šį vakarą aš pasidalinsiu, nes aš galvoju, kad ši daina labai tinka ir duetui. O pasidalinsiu su seniai matytu labai geru savo draugu ir labai geru scenos partneriu. Du paukščiai. Šiandien ir vėl matau tavas akis, akis, kurias kadaise taip mylėjau. Aš vėl menu žodžius lyg akmenis sunkius, ištardamas sudė, manęs tu negailėjai. Nes kai du paukščiai aukštai per debesų, mes kai tri bangos pasiklydę vandenyne, mes kai du lapai nuo medžių krintantys žemyn.
niekada nesusitiksim. Mes kaip du paukščiai aukštai tarp debesų. Niekada nesusitiksim, nesusitiksim. Aš tau dėkoju už nuostabias dienas. Dėkoju tau už viską, kas įvyko. Neteisiu niekas ir nekaltinsiu tavęs. Galbūt aš kaltas pats, kad šitai atsitiko. Atsitiko, mes tai du paukščiai, aukštai tarp debesų. Mes kaip dvi bangos, pasiklyję vandenyne. Mes kaip du lapai, nuo medžių krintantys žemyn. Iki mano rokšti, niekada nesusitiksi. Mes kaip du paukščiai, aukštai tarp debesų. Mes kaip dvi bangos, pasiklyję vandenyne. Mes kaip du lapai, nuo medžių krintantys žemyn. Iki mano rokšti, niekada nesusitiksi. Mes kaip du paukščiai, aukštai tarp debesų. Kaip ir jo atmintis. Ačiū Jums. Taip, ir būtent dainos yra tai, kas yra gyva visose mumyse. Ir tos dainos yra perklausotos milijonus kartų. Ir viena iš tų dainų, kaip tik dabar ir skambės, yra viena iš populiariausių dviejų Donato dainų, kuri vien YouTube platformoje jau yra perklausta daugiau nei 4 milijonus kartų. Taigi viena iš populiariausių dviejų Donato dainų ir vienas iš geriausių Lietuvos vyriškų balsų, Dainotas Varnas ir man reikia debesų. Pažiūrėk man į akis, nuliūdę jos neskraudžiai verkia. Kai aš grįžtu vėl į namus, o ten tyla taip skaudžiai spengia. Kada užgesęs žydinys, mane seniai namuos nelaukia. Aš kartais pats nesuprantu, kur mano laivas tyliai plaukia. Visi kartu! Man reikia debesų, iš jūsų nupiešto dangaus. Noriu aš tik tai dainuot, nes tai mano širdyje. Tai dainuot, patikėkit manimi. Neturiu aš daug draugų, verčiuosi klauną, kai to reikia. Pavarkau aš nuo kalbų, kur
kurios mane taip skaudžiai veikia. Nekenčiu aš pats savęs, kaip prieš jūs turiu vaidinti. Jūs man sakot, mes draugai, o aš bandau jūs prisiminti. Bet man nereikia debesų, iš jūsų nupiešto dangaus. Noriu aš tik tai dainuot, nes tai mano širdyje. Na ką, jeigu jau taip vakarėlis įsibėgėja, tai dabar dar viena daina, kuri taip pat surenka daugiau negu milijonus perklausų, peržiūrų. Ir scenoje Karolis ir Donatas. Esu žmogus. Aš labai paprašysiu, kad esi žiburėlis į dangų. Čia Donato, nuširdės. Donatėlė, ačiū tau. Klaidas,
Na gerai, pakartosim. Minutėlę, mes tik pakviesim Karolį čia. Taip, Karolį. Sveiki. Ateikit. Sveikas gyvas. Labas vakaras. Taip. Na, kaip tau tokia štai arena, kai 10 Nerealu. Tūkstančių. Degam su Donatu, degam gerą emociją. Ačiū, mylėjai, jūs nustabs. Nerealu čia. Gerai, Karolį, publika prašė pakartuoti dainą šitą, tai gal jūs tiesiog dabar gal parašyt. Tikrai taip, mes galime, jeigu jūs tik norit, mes šiandieną to atvažiavom. Tu žinok, čia jų 10 tūkstančių, mes tik dviesi, mes jų nesulaikysim. Prieštaraut negalim, taip. Dar vienas klausimas, po to bus dar viena daina, iš karto mes šitą pakartosim, paskui kitą eisim iš karto, taip. Taip, ir tušė tokia buvo daina. Man buvo labiausiai mistinis nutikimas, tai kas turėjo šauti galvą, kad parašytum tokį tekstą? Donatas. Netgi sakydavo, aš esu Ronis. Man labai patinka maudyti, mes kur nuvažiuosime, kokį baseiną, tai jis galėtų 3 kartus vienu įkvėpimu perplaukti. Ir jis labai mėgo šaltą dušą. Tai tikriausiai besimaudamas tenais, jis sukūrė dainą dušę. A, tai jisai maudėsi, o tu paišėjai lūpdažiai. Aš paišėjau lūpdažiai, jo. Sakau, Donatai, gal kas nors gausi? Sakau, okei, toj palauk. Kaip gali tokia nuostabi daina gimti apie tokį siaubingą procesą, kaip šaltas dušas? Iš kitos pusės reikia pripažinti, kad Donatas iš tiesų visą laiką taupydavo. jisai darydavo fantastiškus šaltibarščius su obolių actu ir jisai į Palangą važiuodavo ir visą laiką veždavosi savo šaltibarščius, nes sakė, negražus žodis, aš 10 eurų už šaltibarščius nemokėsiu. Gerai, Karolį, publika prašė pakartoti dainą šitą, tai gal jūs tiesiog dabar gal parašyt. Tikrai taip, mes galime, jeigu jūs tik norit, mes šiandieną to atvažiavom. Tu žinok, čia jų 10 tūkstančių, mes tik dviesi, mes jų nesulaikysim. Prieštaraut negalim, taip. Dar vienas klausimas, po to bus dar viena daina, iš karto mes šitai pakartosim, paskui kitą eisim iš karto, taip. Taip, ir dušė tokia buvo daina. Man buvo labiausiai mistinis nutikimas, tai kas turėjo šauti galvą, kad parašytum tokį tekstą? Donatas. Netgi sakydavo, aš esu Ronis. Man labai patinka maudyti, mes kur nuvažiuosime, kokį baseiną, tai jis galėtų 3 kartus vienu įkvėpimu perplaukti. Ir jis labai mėgo šaltą dušą. Tai tikriausiai besimaudamas tenais, jis sukūrė dainą dušę. A, tai jisai maudėsi, o tu paišėjai lūpdažiai. Aš paišėjau lūpdažiai, jo. Sakau, Donatai, gal kas nors gausi? Sakau, okei, toj palauk. Kaip gali tokia nuostabi daina gimti apie tokį siaubingą procesą, kaip šaltas dušas? Iš kitos pusės reikia pripažinti, kad Donatas iš tiesų visą laiką taupydavo. jisai darydavo fantastiškus šaltibarščius su obolių actu ir jisai į Palangą važiuodavo ir visą laiką veždavosi savo šaltibarščius, nes sakė, negražus žodis, aš 10 eurų už šaltibarščius nemokėsiu. Taip, gerai, tai kadangi pas Karolį pažadėjai pakartot, tai dabar aš esu žmogus, o paskui keliausim į dušą. Būtinai. Scena jūsų. Aš nelabai gerdu plungiškių, plungi! Eina! Pavėsiu čia iš plungis. Geras visai kartu. Ar keli atlaikys? Ir kiek man rys ar kris? Ar rankos atlaikys? Kai aš norėsiu skris? Ar atlaikys širdį? Ar atlaikysiu aš ir kiek mane darbaus? Ir aš esu žmogus, ir aš darau klaidas, dainuoju aš dainas, nes aš esu žmogus, prašau neteis manęs, nejau neklydę.
aš esu žmogus. Aš ant sofas, keistai suglostau galvą, kurio gal šimtas tūkstančių minčių. Ant stalo porą taurių ir nebaigtas šampanas, kaip gaila, kad išėjai turėtų. Suprantu, kad tu kitokia, nes būtešys man pripešys širdžių. Iš tų šaldės vanduo ir kris ant mano kūno, aš prisiminsiu, kai lėtai mane. O kai kažti lašai man prisiglaus prie lūpų, aš prisiminsiu, kai tu bučiavai. Prisiminti, ką vakar man kuždėjai ir kaip gražiai tu man padainavai. Ir nuolatos kartoji, kad niekad neišėsi, manau, kad tu šiek tiek pamelavai. Suprantu, kad tu ir tokia, nes lūdašiais man pripešiu širdžių. Iš tušo bėgs vanduo ir kris ant mano kūno, aš prisiminsiu, kai lėtai mane. O kai karšti lašai man prisiglaus prie lūpų, aš prisiminsiu, kai tu bučiavai. Sekantį dieną irgi bus dar nedainuota nieko. Mes pirmą kartą ją čia atvyksime. Tad kviečiu nuostabę atlikėją, nuostabų žmogų, mamą Irūną. Daina, niekada nepaleis. Donata, ilgimės tavęs. Niekada nepaleisiu. Leis prisimint dieną to, kai pamačiau tavo. Širdis mane leido. Ta kūčių naktį vėlai, kai tyliai leidosi snaigės, aš supratau jo tada, kad tai pradžia mūsų meilės. Kiekvieną rytą kartu žinojom vėl susitikti.
aš niekada, prisiekiu niekada, nepaleisiu. Meilį aš, mūsų meilį aš pasimersiu. Per visą laiką kartu, kiek daug atradom, kiek rasi. Laimė gyvens namuose, kol vienas kitas suprasim. O jei kas buvo ne tai, aš šiandien viską atleisiu. Prieš naktį dyliai karštai, meiliai aš pasimelsiu. Taip pak uždėk man brašau, kad niekada nepaleisi. Ir taip mylėkim metu, tu amžiams užsimelksim. Šį vakarą daug pirmų kartų. Sekantį dainamą su Donatu visą laiką dainuodama jau ant galo. Ar mes spėsim grįžti damus? Ten mūsų laukdavo šeima, draugai ir visada mes ten nespėdavom. Dažniausiai pavėluodavom. Tai diena apie tai, ar mes spėsim pasiekti juos, ar spėsim aplankyti šeimą, draugus, ar spėsim. Liepa! Labas vakaras. Su mumis! Žmonių, kuriems reikingas aš net ačiū nepasakiau. Ir klausiu, vis klausiu savęs. Ir klausiu, vis klausiu savęs. Ar spėsiu, ar spėsiu sugrįžti į namus. Ar spėsiu, aš aplankyti draugų. Aš pamatyt. Ir kiek dar visko, labai daug visko noriu pats pabandyt. O kiek daug žodžių, teisingų žodžių norėčiau aš pasakyt. Bet net negaišiu savo laiko tiems, kurių neverta mokyt. Ir klausiu, vis klausiu savęs.
savęs. Aš spėsiu, aš spėsiu sugrįžti į namus. Aš spėsiu, aš aplankyti draugus. Aš spėsiu, aš spėsiu, ar laikas man dar leis įgyventi tai, ko noriu jau seniai. Aš tik tai jums priminsiu, kad mes visi turime ir štai tokių lazdelių. Ar galime visi dabar pakelti jas į viršų? Va dabar visi, ponios ir ponai, mes padirbsime ir kadrui. Dėl to, kad kitos dainos metu aš norėčiau, kad visi mes kartu pamojuotumėm šiom lazdeliam. Nes scenoje, ar galėtumėt padaryti triukšmo, Karolis ir Irena Starošaitė! Užmerkiu, vėl į tave matau. Ir atrodo, kad jaučiu aš vėl tą jausmą. Vos pamatęs pirmą kartą pažinau. Ir atrodo, viskas keista. Rodos, nieko man nepadarė. Bet žinau, kad pasaulėlis mano mažas. Nuo to karto ėmė suktis atvirkščiai. Susitikti mes turėjom ir gėlių tavo atnešti pažadėjom. Bet nuo jausmo vėliai apsvaigau ir ką žadėjom, viską užmiršau. Aš tikiu, jog tu nepyksi. Išprotėjau, bet dabar iki kvepkį
visi kartu su mumis. Norėčiau, kad visi kartu sutiktumėm dar vieną fantastišką dainą. Ir tai yra daina, kuri ko gero mus ir turėtų įkvėpti dar vienam reikalui. Mes visi turėtumėm šį vakarą grįžę namo įsipilti vandens ir išgerti jo už Donatą. Ponios ir ponai, Karolis ir Donatas. Įsipilk vandens. Keli lašai man liko tauriai, kurią likimą skyrė man. Gal per dažnai ją dalinausi, reikėjo saugot ją labiau. Žinau, kaip ją pripildyti, bijau prašyti paramos, bet jei lašelį man grąžintų, aš nepasiečiau pabaigos. Ir tik tada, kada sutems, prašau įpilk daugiau vandens. Prašau įpilk daugiau vandens. Ir tik tada, kada sutems, prašau įpilk daugiau vandens. Prieigi tyliai prie manęs. Prašau įpilk daugiau vandens. Kasdieną bėgau nuo savęs, kol supratau, nesu herojus, neišgyvensiu be vandens. Ir nežinau, kaip ją pripildyti, bijau prašyti paramos, bet jei lašelį man grąžintų, aš nepasiečiau pabaigos. Ir tik tada, kada sutems, prašau įpilk daugiau vandens. Prieigi tyliai prie manęs, prašau įpilk daugiau vandens. Ir tik tada, kada sutems, prašau įpilk daugiau vandens. Vargiai jūsų balsai, ir tik tada, kada sutems, prašau įpilk daugiau vandens. Prieigi tyliai prie manęs.
ačiū. Šiandieną su mumis čia, kartu su jumis, su visa tūkstantinė minė ir Jevutė, Atėnė ir tėtis Kestutis čia su jumis ir nori tarti padėkos žodžius būtent jums, mėlyje. Labas vakaras visiems. Tikrai niekada nebūčiau patikėjus, kad tokiomis aplinkybėmis stovės ant scenos. Ir tikrai labai sunku yra rinkti žodžius šį vakarą. Ir visų artimųjų vardų Atėnį noriu jums visiems pasakyti. Aš labai jūs, ačiū jūs, kad visi jūs atėjote mano tėčio už koncertą. Kestutė. Labą vakarą. Labą vakarą, puikioji arena. Aš tėčiaus vardu norėčiau visiems labai nuširdžiai padėkoti žiūrovams, kurie taip gausiai susirinko. Ir Donato gal balsu net pasakyti ačiū, ačiū, ačiū. Ypatingai norėčiau padėkoti gerbamam Arūnui Valinskui, kuris ryžosi padaryti šitokį žingsnį, taip pat Žvaguliui. Ir visam kolektyvui, kuris atlieka Donato dainas. Vienu žodžiu, ačiū labai, nuoširdus ačiū visiems. Ačiū. Ypatingai plungiškiams. Aš tik noriu, dar nepabėgit dar, aš tik noriu pasakyti, kad lėšos surinktos už šį koncertą bus pervestos būtent Jėvos šeimai. Ir tiek mes kalbėjome su šeima ir su tėčiu, su mama, kad iki... Pagal dabartinės kainas, man atrodo, iki pilnametystės turėtų užtekti. Ačiū dar kartą visiems, kurie padarėt šitą stebuklą. Ir dar minutėlę, mes jūsų nepaleisime tuščiomis. Radio stotis Lietus šių metų apdovanojimuose įsteigė specialią nominaciją, tai atminties lašas Donatas Čižauskas. Šis statulėlė keliauja į Plungę. Labai ačiū. Ačiū, ačiū dar kartelį. Jeva, Atėnė, ponas Kestutis. Salė atsistojasi, pagerbė artimuosius, kuriems toks poilgis, aišku, suteikė begalinį skausmą. O mes tęsime mūsų koncertą ir štai dar vienas surprizas. Į mūsų koncertą pagerbti Donato Čižauską atvyko, na, šių metų... Pats mamiausias atlikėjas, nes net tris mamos nominacijas gavęs. Dabar jis scenoje atliks Donato dainą. Beje, įdomią versiją pasirinko. Ponės ir ponai, Vaidotas Baumila. Ir nieko daugiau man nebereikia. Žiūriu į tave ir stoja man laikas. Kalbi su manim, kūnas man kaista. Bijau ir džiaugios, kaip mažas vaikas. Sunku, kai myli tu vienas. Ir tavo jausmai, kaip žirniai
apsitrynusi siena. Pasakyk, tau turiu seniai, ką galvoju, bet kai tu šalia, aš net nekvepuoju ir nieko daugiau. Vaidas Baumila. Atrodo, neišsisuksim su vienu pakartojimu. Vaidai, ką darom? Trumpesnė versija pakartokit. Gerai. Publikos noras yra įstatymas. Kartuojam. Klausykit visą sudainuojam. Kartu bandžiau ir viltį turėjau, užkalbint tave drąsos kiek reikėjo, pasiduot nedrįstu, bijau, kad nudegsiu pačiu gražiausiu jausmu ir dar degsiu. Ir nieko daugiau man nebereikia. Žiūriu į tave ir stoja man laikas. Kalbi su mani, kūnas man kaista. Bijau ir džiaugiuos, kaip mažas vaikas. Mylėti sunku, kai myli tu vienas, ir tavo jausmai, kaip žirniais į sieną. Pasakyt tau turiu seniai,
nekvėpuoju. Ir nieko daugiau man nereikia. Žiūriu į tave, išstoja man laikas. Kalbi su mane, kūnas man kaista. Vėjau ir džiaugiu. Dėkui visiems labai, mes iš tikrųjų labai labai kukliai priėmam šitą kvietimą ir esam pagerbti būdami šito puikaus koncerto dalimi. Ačiū jums labai visiems. Iki. Vaidai, tu fantastiškas, puikus, puikus atlikimas, puikiai versija. Vaidas Baumila! Ir pati didžiausia pritarianti back vokalistų minė. Bravo! Va! O dabar prisiminkime vieną dainą, kuri buvo sukurta ne Donato, bet jis ją dainavo, kai pasirinko būtent šią dainą, kai dalyvavo projekte Žvaigždžių duetai. Ir ten jis dainavo su Indre Stonkuvienė, pamenat tokią, va. Ir jie pasirinko tokią keistą dainą, keistų pavadinimų Keista spalva. Ir kadangi ten jie surengė tokį, na, visai fainą karnavalą, mes nusprendėme, kad ir čia turim tai padaryti. Ir šiandien šią dainą šioje scenoje jums kaip uraganas atliks grupė Sari Roma. Nu ką, jie pasiruošę? Donatai, čia viskas tau! Ančius vien tau spalvų. Ant akiai ryžiai.
Ištvanas. Taip, Ištvanas iš tiesų šiuo metu yra pats ryžiausias Lietuvos šigonas. Romas. Puiku. O dabar pasakysiu, kad man labai daug dainų Donato patinka, bet šita, kuris skambės dabar, yra mano mylimiausia. Ir aš labai didžiuojuosi ir džiaugiuosi turėdamas tokių bičiulių, kuriems užteko vienas skambučio ir jie sutiko tai padaryti. Ponios ir ponai, scenoje Marijonas Mikutavičius. Yeah. Ir Donato Čižausko daina Tebūnie. Lietus į veidą vėjas pūs pirmyn į mus. Aš pasiduodu, ar skaičiai saulė švies, mane išeiti kvies, aš nejudėsiu, nes pasiduodu. Ir tarp keturių kampų, aš pamečiau ir jau neberandu. Ir tebūnie sudužusi širdis, ar taip ar taip, daužyta šimtą kartų. Žinau tik tiek, nereikia man daugiau, aš pasiduodu, nebenoriu jausti skausmo. Ir priesaikų tuščių, kurių girdėti, aš nebenoriu. Nuvaita šitiek daug, norėtus dar palaukt, bet nebelauksiu, nes pasiduodu. Ir tarp keturių kampų, save aš pamečiau ir jau neberandu. Ir tebūnie sudužusi širdis, ar taip ar taip, daužyta šimtą kartų. Žinau tik tiek, nereikia man daugiau, aš pasiduodu. Ir tebūnie sudužusi širdis, ar taip ar taip, daužyta šimtą kartų. Žinau tik tiek, nebenoriu jausti skausmą. Dabar mes dar išvysime dar vieną eksperimentinį kolektyvą. Tai jau bus ne duetas, ne trijo, o netgi kvartetas. Beje, aš noriu pasidžiaugti, kad grupė Tu Donatai, aišku, jinai pakeitė savo pavadinimą ir dainuos Čižausko Donato dainas visoje Lietuvoje. Ir šis koncertas yra kaip savotiškas naujos
pusiau naujos grupės startę ir grupė vadinasi Du. Karolis ir Donatas. Arba Du. Donatas ir Karolis. Linkime jums sėkmės. Beje, noriu pranešti, kad Žilvinas Žvagulis, kuriam priklausė pusė autorinių teisių, jisai užrašė visą 100% savo dalį, perrašė autorinį teisių dukrytei Atėniai. Ir kiek dainų skambės, tiek jos visą laiką neš šeimai pajamas. Na, o dabar štai kvartetas. Tuos du jau pristačiau, o prisijungė dar ir žemaitukai. Jaučiu bus karšta. Nepabaigta istorija, jos liko dar tiek daug. Bet vyskupų gyventi nedaug ir liko lauk. Kiekvieną melodiją aš galiu priskirti sau. Nėra man nieko gražesnio, kai jūs laimingus matau. Kyla išdalinau save kitiems, pačiam visai neliko nieko, kaip ir svajonėms didelėms. Jums visada pritrūksta laiko, esu lyg paprastas žmogus. Nepabaigta istorija, norėtus daug pasakyt, bet kai esu tik artistas, nuo širdžiai mane pavyks. Kai pritrūksia man žodžių, galiu dainuoti dainas. Bet niekam aš nelinkėčiau vienam pakilti žvaigždės. Ištarinau save kitiems, pačiam visai neliko nieko, kaip ir svajonėms didelėms. Joms visada pritrūksta laiko, esu tik paprastas žmogus. Čia visai neliko nieko, kaip ir svajonėms didelėms. Joms visada pritrūksta laiko, jūs esu lyg paprastas žmogus. Ir nieko man daugiau nereikia, aš noriu tik dangaus, tik tai dangaus ir mane mylinčio žmogaus. Yo
mylinčio žmogaus. Muzika žodžiai Linas Vitkevičius. Maestro, žemaitukai. Ponios ir ponai, dar kartą padarykite triukšmo žemaitukams ir grupei du. Ponios ir ponai, na, o dabar aš labai norėčiau, o jūs, turiu jums klausimą, ar jūs turite kas nors iš viso, nors vieną išmanųjį įrenginį su prožektoriaus funkcija? Man atrodo, jau atėjo laikas tą prožektoriaus funkciją išbandyti. Ar galėtume mes visi kartu išbandyti tą prožektoriaus funkciją? Papuoškime šią areną, kad jis spindėtų kaip vasaros dangus. Wow! Visi, traukiam, negailėkite batareikos. Gerai, fantastika, ponios ir ponai. Na, o dabar leiskite jums pristatyti, padarykite labai daug triukšmo. Grupė du ir Lakūno sapnas. Prieš mano akis pakilimo takas, virš mano galvos daug pilkų debesų, bet mano sparnai nuneš mane į aukštį, kur šildo saulė ir visad giedras dangus. Kylam virtu! Bet aš skrendu tarsi paukštis. Sparnai mane laiko, noriu kilti vis aukštyn. Pramerkiu akis ant savo pagalvės, bandau susisukt tarp šiltų patalų, atsikėręs vandens, aš skrisiu vėl į sapną. Ten laukia bičiulikas visat giedras dangus. Krenda! Bet aš skrendu, skrendu tarsi paukštis. Pilki debesų kalnai seniai jau po manim. Ir aš skrendu, skrendu, nenori leistis. Sparnai mane laiko, noriu kilti vis aukštyn. Sparnai mane laiko, noriu kilti vis aukštyn. Ir skrenda visi kartu! Bet aš skrendu tarsi paukštis. Stand up.
Donatas! Oi! Eime į priekį, eime. Aš noriu paklausti, Donatai, Karoli, ar kai planavot šį koncertą, kuris dar buvo balandžio 1, mes esam balandžio 1, ar įsivaizdavot, kad gali būti taip? Taip, mes nebūtume planavę, ne, bet žinau, kad šiandieną mes nuo senos nulipę bendravom su atlikėjais ir sako, ant tiek daug šilumos, tie nerealu, taip atrodo, taip ir turėjo būti. Tai ačiū šitą jausmą, ačiū, kad mes pamiršom jaudulį, ačiū, kad šį vakarą esat su mumis kartu, su Donato muzika. Ačiū labai. O mes savo ruoštum norim palinkėti jūsų naujai grupiai gerą skryžio. Gerą skryžio. Taip. Na, ir be šitos dainos neįsivaizduojami buvo Donato koncertai. Mes ją pradėjome, jinai buvo lėta. O dabar dar kita, kuri čia užkurs. Negesinkit telefonų dar. Tegul šokia švieselės. Mielas kolega, buvo malonu dirbti. Pagarbam. Ačiū Kaunui, ačiū Lietuvai. Ačiū visi. Kai kas vakarą tyliai išėjo, mano mintys ir mano sapnai, pasilikė bent tu. Prisiklausiu, kad štai apkabinsiu ir mylėsiu tave, tu žinai. Gal ir buvo naktų neskaičiuotų, gal ir buvo dienų atskirai, bet prašau tavęs nepalikti, prisiliesi, prašau nepaleisk. Aš nenoriu tau vėliai kartoti, nes tu viską ir taip jau žinai. Apkabinkit ar štai pabučiuokit ir dar kartą mašytę atleis. Aš neleisiu tau nieką prabirti, aš neleisiu ir tu tai žinai. Prisiglausiu, kad štai apkabinsiu ir mylėsiu tave, tu žinai. Gal ir buvo naktų neskaičiuotų, gal ir buvo dienų atskirai, bet prašau tavęs nepalikti, prisilieski, prašau nepaleisk. Aš turėjau anksčiau pasakyti, bet naktis užmerkė akis. Atsimbūdęs ryte aš išvydo, ko nenoriu jau niekam matyti. Aš neleisiu tau niekam pradirbti, aš neleisiu ir tu tai žinai. Prisiglausiu, kad štai apkabinsiu ir mylėsiu tave, tu žinai. Gal ir buvo naktų neskaičiuotų, gal ir buvo dienų atskirai, bet prašau tavęs nepalikti, prisiliesti prašau nepaleisk. Aš neleisiu tau niekad pravirti, aš neleisiu ir tu tai žinai. Prisiglausiu, kad štai apkabinsiu.